su manimi būtų pristatomis. Jos kūrybos mylėtojų, nors nebejotinai tikrai nemažas būtų dalis jūsų susirinko čia šiandieną. Taigi mums tikrai labai smagu, kad Rankos centras pagaliau turi rinkimo parodą. Kitas dalykas, kalbant jau apie šią parodą konkrečiai, be abejo į akis ir ausis stringa parodos pavadinimas banalybės. Banalybės, kurios, sakyčiau, yra sąmoningas dailininko parodai suteiktas kamufliažas, po kuriuo slepiasi netokie jau banalūs dalykai. Banalybės nėra šitos parodos kūrinių tema, tai yra daugiau, sakyčiau, gyvenimiškos patirties ir gyvenimo filosofijos dalykas, iš kurios ir kyla rinkūno menas. Apskritai jo kūryba yra būdingas toks nuolatinis balansavimas ant trapios cinizmo, ironijos, sarkazmo, netgi juodojo humoro ribos. Ir šioje parodoje, būtent tame ir mano minėtame kontekste, kūnas labai subtiliai ir jau kreipina labai asmeninius dalykus, tokius kaip pavyzdžiui, reanimacijos užrašai rašyti jo tėvo gulint sunkios ligos patale ligoninėje arba sunkių dekoruotos vazos. Tai, man atrodo, visa šita jungtis tarpusavyje, jungiasi vienoje parodoje, jinai formuoja tokį sodrų, labai tirštą tikro gyvenimo ir tikros patirties, nesuvaidintos, nesumanipuliuotos pojūtį, kas yra labai būdinga mano kūryboje apskritai. Čia tokios būtų mano asmeninės įžvalgos žiūrint į parodą, o dabar norėčiau tiesiog kreiptis į patį autorių. Žinant plius tai, kad pirminis parodos sumanymas buvo visai kitoks, buvo galvota, kad vis tik tai Rolando Rinkūno kūriniai, o rezultate galutinai nematome trijų kartų. Iš tikrųjų, ačiū labai visiems susirinkusiam, ačiū kuratoriam, kurios čia priėmė ir taip maloniai. Iš tikrųjų, iš eksponavo Kristijonas labai puikiai. Tai ko gero, prie paskutinio klausimo grįžtant, aš aplamai vengiu daryti nuo savo vieną parodas, man tas gal vienas supadavęs, man tas yra tiesiog ne visai įdomu. Vienas dalykas, kitas dalykas, iš tikrųjų, šiandien gynimai buvo ir tiek mes matėm puikių darbų, kad man net nekuklių reiškia šiandieną kažkaip iš tikrųjų, kad ir nejauku. Bet jeigu taip šnekėt apie formą, tai man visada, truputėlį įdomesnis buvo. Taip prisipažinsiu nuo senai, toks užrybis gal taip galima pasakyti, arba kaip vyresniai kartai, kuri kilusi iš kaimo folkloras, tai man visai buvo socialinis folkloras yra įdomus, miesto folkloras, kičmenis man patinka. Daugeliu tai yra minusas, man tai yra visiškas plusas. Lygiai taip pat man tikrai yra labai, kaip aš ją suprantu, artima Mačiūno kažkokia tradicija, kuri teigia, kad menas tai nėra elitarinis kažkoks užsiėmimas, o tai yra vienas iš žmogaus gyvenimo būdų ir žmogaus bet kurio, kuris tai nori daryti. Aš visą laiką stengiuosi ir matyt ateityje, jeigu ką nors darysiu, stengsiuosi, kad būtų kartu visą laiką, ką mes vadiname, neprofesionalais. Man tas yra labai svarbu, kad su Kęstu Šapoka mes, tiksliau, dalyvavau jo parodoje maištaujantį žmogus, kur buvo ten iš tikrųjų įdomi kolekcija surinkta tokių žmonių, kuriems metas yra tapęs nuo gyvenimo dalis. Tai ir čia taip yra, kadangi mes ten šnekėjomės apie vieną, gyvenimas savo įgainą, aš toks truputėlį kaip reperis, ką matau, tą dainuoju. Mano išraiškos priemonės irgi yra visiškai skurdžios, nes
net pabrėžiu tai, kad man prabanga iš tikrųjų ne visai reikalinga, aš kažkaip, nu, tai Dievo kažkokie reikalai buvo ir vat smagu, kad jis šiandieną su manimi ten matysite, kas nematė tokie raštai, reiškia, kur buvo tokia tam tikra komunikacijos priemonė, kada žmogus yra tikrai tokiose ribinėse situacijose. Nu, staiga pasirodo, kad kažkas pergyvena, ar grafika numirs, ar piešinys numirs, pasirodo tam tikrose vietose, tie dalykai yra svarbesni už visas medijas, reiškia. Nes, aišku, yra ten ir medijų visokių, ten jums anšių. Sūnus bandau įtraukti jiems čia. Įdomu, nes aš iš tikrųjų dažnai girdžiu mokykloje, kad grįžta ir sako, ai, tai, pavyzdžiui, paprašai padaryti, sako, aš nemoku, nes man mokytojas sakė, kad nemoku, reiškia. Tai aš jaučiu net tam tikrą pareigą, iš tikrųjų, kiek įmanoma sakyti, kad nu, iš tikrųjų, visi moka, jeigu tik tai reikalas yra, noras ar poreikis reikia daryti ir nėra čia jokių ponų, reiškia, kurie, nu, šitoj srity turėtų kažkaip kažką uždrausti. Tai vat vakar matėm sūnaus puikų priešinį, aš paskui buvau kaip parodą paprastą. Tai aš nežinau, gal tiek, gal daugiau čia taip šiandien pasišnekėjom visi, pasižiūrėjau. Ačiū tikrai visiem atėjusiem ir tiek jaunų žmonių. Nes ar dailininkas gabus, iš tikrųjų parodo tik du dalykai, tai nacionalinė premija ir sudalyvavimas Venecijos bienalėje. Na, galbūt dar dailininkų sąjungos ženkliukas. Tai dailininkas be kokio nors medalio regalijos, jis tikrai yra ne dailininkas. Tik kad Rolandas nebūtų nuskriaustas, šia prasme aš jį ir apdovanoju. Tai jūsų visų aš nebūčiau gavęs šito puikaus apdovanojimo, reiškia. Čia esu. Ačiū labai. Tai šita proga, man atrodo, pas laikas pakviesti visus tau reginą. Taip, prašau pasimaišinti. Labai ačiū iš tikrųjų ir keiks mažas žinėsimo.